Sveiki, susirinkę į Vilniaus žydų viešąją biblioteką. Ir mums labai malonu, kad šį vakarą Vytautas Toleikis būtent čia, šioje erdvėje pristato savo trečiąją knygą. Vytautas Toleikis, žinomas kaip mokytojas, eseistas, visuomenininkas, kultūrininkas. Na ir, kaip aš pagalvojau, prekės ženklo vaikščiotojai įkūrėjas tikriausiai, ar ne? Nu, gal. Žinot, man neteko turėti tokio mokytojo, bet aš galvoju, kad kaip pasisekė visiems tiems vaikams, vis dėlto, kad jiems likimas atsiuntė mokytoją, kuris yra ir pats smalsus, trokštantis pažinti, kurti, labai daug bendrauja, bet ir visu tuo dalinasi su jaunąją kartą. Ir paskui jie labai drąsiai gali save vadinti tais vaikščiotais, jo auklėtiniais. Ir kai atėjau dirbti į šią biblioteką ir susipažinau su savo kolege, ir aišku, buvo noras pažinti, kas čia per žmogus, ir išgirdusi, kad jinai yra Vytauto Toleikio vaikščiotoja, tai mūsų Dominika, tai iškart labai daug apie ją pasakė. Iškart supranti, kad tai yra žmogus, kurio pasaulis yra gerokai platesnis. Tai dar kartą, didelis džiaugsmas, kad šiandieną bendradarbiaujant su Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla pristatome čia Vytauto Toleikio trečiąją knygą, Lemtingi susitikimai. Ir aš suprantu, kad šita knyga labai atspindi Vytauto asmenybę, nes tikrai jis yra neatsiejamas nuo susitikimo su labai įdomiais žmonėmis. Taigi su nekantrumu laukiame šios knygos pristatymą, o Vytautą šį vakarą kalbės. Tikriausiai viena iš pirmųjų tų vaikščiotojų, ar ne, užaugintų Vytautą. Ir Ieva yra jaunosios kartos menininkė, juvelyrė. Na ir Vytautas pasirinko ją būtent, kad pasikalbėti ir apie šią knygą. Tai linkiu mums visiems malonaus vakaro ir daugiau sužinoti apie šią knygą. Ačiū. Pasakykite labas vakaras. Taip, pasakykite labas vakaras. Labas vakaras visiems, ačiū, kad atėjot. Taip, tai labai smagu iš tikrųjų matyti, kiek daug skirtingų žmonių čia susirinko ir matau, kad čia ir mokytoja Vytauto ir bendramžių yra, ir vaikščiotojų labai daug kartų, tai kažkaip man tai net ne tik šita knyga sako kažką apie mokytoją Vytautą, bet ir šita publika sako taip pat daug, kur jeigu Veisaitė yra jums sakius, kad jeigu reikėtų rinktis knygą ar žmogų, jinai pasirenka žmogų, tai aš ir su vaikščiotais, kai mes visą laiką vaikščiodavom, tai kažkaip jausdavosi iš mokytojo Vytauto, kad jeigu reikia rinktis ar pastatą, ar žmogų, jis irgi visą laiką pasirinks žmogų ir susitikimus su žmonėmis. Tai mes iš pradžių pasišnekėsim, o paskui galėsit jūs paklausinėti klausimų, gauti autografų ir taip toliau. Bet pradėsiu nuo pirmo paprasčiausio klausimo. Kodėl ėmėtės rašyti šitą knygą? Tai klausimas toks, jis yra toks tradicinis, ar ne? Tai kodėl? Nu ką žinau? Nežinau, tiesiog taip susidėliojo aplinkybės, kad visų pirma man norėsiu fiksuoti savo paties atmintį. Man atrodo, kad atmintis yra toks labai slidus reikalas. Vieną dieną atsimeni, po savaitės nieko nebeatsimeni ir nežinia, kada mus ištiks kokia sklerozė. Tai tas noras fiksuoti ir aš pradėjau taip kaip koks žiurkėnas po truputėlį dėti kažkokius failiukus. Vieną kartą Veisaitė pasigyriau, kad tokią knygą gimdau. Na, jinai kažkaip pasižiūrėjo tai gan pozityviai. Nu, po to aš jau pradėjau murkti, kad tų tekstų vis daugėja ir supratau, kad pagrindinė idėja, kodėl aš noriu tą knygą parašyti, kad aš noriu žmonėms padėkoti. Tai buvo pirmas toks momentas ir mane labai siutina ta tokia lietuviška, iš Rusijos matyti perimtas tokia mada, gerbti tos žmonės, garbinti, lieti krokodilo ašaros, kai jis jau numiršta. Tai tada jau visi, ojojoj, ko netekome, ajajaj. Ir kur kaip norėjau dar aplankyti paskutinį kartą į ligoninę, bet žinot, kažkaip vis atidėjau. Tai va, tai aš to išmokau kažkaip, matydamas, kaip ir tie žmonės išeina ir tada va, užėjo tas toks bizas, kad aš turiu aprašyti, apdainuoti to žmonės. Nu taip, o, turbūt. O kaip vyko pasirašymo procesas? Dėl to, kad jaučiasi, kad, nu, netolygius rasti tekstai net, jo, nes skirtingų laikų rašyti. Taip, dėl to, kad yra ištraukų ir iš dienoraščio, ir iš laiškų visokių, bet pats citavo Tlaivono Nureiką, kuris sakė, kad, nu, jeigu neturi užrašų ir dienoraščio, tai šnipštas išeis iš tų tavo atsiminimo knygų, dėl to, kad tai viskas bus, žodžiu, fantazijos nuplaukusios. Tai vat įdomu, kaip jūs... Žinodamas tai, aš už tai anksčiau ir pradėjau rašyti atsiminimus, kol dar visai dar pusėtinai atsimenu, suprantat, kai dar nėra perdirbta, perkurta viskas galvoje. Tai būna iš tikrųjų. Va, tai vienas dalykas, o kitas dalykas, aš iš tiesų esu, kadangi esu iš kaimietis, o vis tiek nuo to niekas negali pabėgti. Jeigu tu kaime gyvėjai, užaugai 20 metų, buvai kaime, tai tu vis tiek, tavo mentalitetas, pasaulėjo, ta vis tiek yra tokia, nu, nesvarbu, kad tu tai jau skaitęs Kafką dar ką nors, ar ne? Tai, o kaimiečiai viską kaupia, viską renka, viskas gali praversti. Nu, toks bjaurus įprotis. Konspiracinių požiūrių čia yra blogai, čia yra yda, sovietmečio turėti tokią savybę, bet aš ją turėjau. Ir aš išsaugojau, pavyzdžiui, visus laiškus. Visus, aš buvau apakęs, kai aš pradėjau vartyti tos savo laiškus, ten kažkokių zosių, tokių, ten ko tik nėra. Reiškia, bet ypač iš kariuomenės laiškai įdomus yra, sovietinės, ar ne? Tai aš, vienas šaltinis laiškai atsirado, paskui, kadangi esu, nu, bibliofilas, renku knygas, ir Kisarauskas dailininkas išmokė mane autografus rinkti, kad reikia, būtinai turi būti autografai, dar su data, va. Tai yra krūvos knygų, kurios yra su autografais. Ir tada autografas sako, tą dieną tikrai buvai susitikę su tuo žmogumi. O po to, kai jau Lietuva nepriklausoma, tai atsirado darbo kalendoriai, knygutės, ir tu matai, kelintais metais buvai susitikęs. Tai rašydamas, aš visgi norėdamas neapgaudinėti žmonių, kartais, nu, nepaleisti tokios dezinformacijos, kurie paskui kiti reprodukuos. Tai būna dažnai. Tai pasitikrindavau, ar tikrai būtent tuo laiku. Ir kartais tikrai apsirikdavau. Ir būtent darbo kalendoris patikslindavau, kad visgi ne tais, o kitais metais buvo susitiktas su žmogum. Tai kiek buvo įmanoma, aš stengiausi nepaleisti tokios, nu, neteisingo failo į pasaulį, reiškia. Tai, bet aišku, kad čia kažkokių klaidelių vyko ir ten dėl vairiausių tokių netragikomiškų priežasčių kažkokios klaidelės įvyko, bet jos nėra tokios esminės, man atrodo. Tai, jeigu kas, dovanokit, jeigu ne taip, aš kartais ten ir kokį gandą ne taip paleidžiu, kokį pirdalą, bet nu ką darysi, reiškia, bet... Jau užrašyta. Jau taip, jau viskas, jau šaukštai po pietų, jau čia nebepakeisiu. Tai va. O jūs šiaip, ar pasakojat žmonėm, kad apie juos rašot? Ir jeigu pasakojat, tai kaip jie reaguodavo? Čia Monika atėjo. Taip, tikra tiesa. Irena Veisaitė net man patarė, kur čia būtų galima tokiai knygai paramos gauti, čia mes pradėjome moderuoti tas idėjas, o paskui aš jai miauktelėjau, kad šiaip sakau, aš ruošiuosi knygą jums dedikuoti. Tai va, tai jinai šitą dalyką Irena žinojo ir dėja nesulaukė, jau buvo knyga beveik visa parašyta, va, bet jinai žinojo, kad knyga bus jai dedikuota, jos atminimui skirta. Tai šitą jinai žinojo. Fimas Slavinskis, jos mylimas žentas, reiškia, iš Londono, tai Fimai, aš apie jį parašiau savo atsiminimus, jam gyvam esant, jis jau labai sunkiai sirgo. Labai. Tai bet Alina, dukra, spėjo jam, atsivertė mano failą ir jam perskaitė, nu, taip ekspromptu, taip vertė į rusų kalbą ir jisai mažutis sužinojo, ką aš apie jį paporinau. Tai pavyko. Pranas Morkus jautė, kad apie jį, kad modifikuoju tekstą, kad jis patenka į tos analus. Tai taip, kai kurie žmonės žinojo, kai kurie visiškai, jiems net į galvą negalėjo ateiti, kad jie pateks į knygą. Bet iš to, kaip rašot apie žmonės, jaučiasi, kad visi jie jums brangus kažkaip, nu, kiekvienas savai, bet tikrai brangus žmonės. Ir vieni yra dar gyvi, o kitų jau nebėra. Ir vat, ar skiriasi įdomu tas rašymas apie tuos, kurie dar čia ir kurių jau nebėra? Nu, aišku, tai tokia reliatyvi laisvė tarsi suteikiama, ar ne, per ausį negausi, jeigu ką. Tai, nu, yra tokia garantija, kad tikrai per ausį negausi, bet gali sapne pasirodyti. Tai čia dar neaišku, kaip. Bet kitas dalykas yra, suprantat, priimkit, kad aš esu truputėlį trenktas, ane? Bet man taip atrodo, kad tie žmonės vis tiek yra su manim kartu visą laiką. Ir Fima yra, ir Irena, visi yra kartu čia su manim. Tai taip kažkaip, kur čia gyvas, kur čia miręs, ir taip pas mane tokia riba, tokia slidi labai yra. Tai nereiškia, kad aš nusišneku ten, ateinu žmonės, sakau, vat čia naktį su Irena kalbėjausi visą naktį, nu aš tokiu, dar tokie procesai neprasidėjo. Bet iš tikrųjų pas mane, nu tikrai nėra tokios labai tokios griežtos ribos. Nes, nu tai Pranas Morkus ir dabar vis tiek aš politinius įvykius galvoje aptarinėjau, aš vis tiek jam kažką pasakoju dažnai. Nu jo nėra dabar šiuo momentu čia jisai kūno palaikai Kretingos kapinėse, bet vis tiek Pranas, nu, kažkaip yra gyvas man taip. Ir tie visi žmonės, kurie čia knygoje mirė, gyvė, jie yra. O kitas dalykas, man atrodo, kad čia vėlgi mano toks atseit protestas buvo šios. Norėjau rašyti ir apie gyvus dabar. Dabar. Jeigu aš galiu žmogui padėkoti dabar, tai kodėl aš turiu atidėlioti iki pat, kad jau visai tenais, jau ten kalbos dovaną būsiu praradęs, dar ką nors, tai kodėl aš turiu tai daryti, kad velniai žino kada, jeigu aš galiu tą padaryti dabar. Į čia tiesa, nu, atranka, tai paklausk apie atranką, kaip aš jos atrinkau. O kaip jūs jos atrinkote? Tai va, tai, jo, čia yra toks leitmotyvas, tokia yra, kadangi aš gi mokytojas, Zanūda toks, tai be abejo, čia yra didaktinis romanas, reiškia, čia yra auklėjamasis romanas, reiškia, kaip iš tokio laukinio kaimiečio, reiškia, tie žmonės mane žmogum pradėjo daryti, po truputėlį lipdino, ir aš pasidėjau toksai caro laikų inteligentas maždaug, po truputuką, žingsnis po žingsnio. Tai atranka labai paprasta, reiškia, nu tokia linija, kad tie žmonės mane edukavo savotiškai. O tai yra Virgis, ne? Virgis yra elektrikas. Labai fainas, pats geriausias elektrikas pasaulyje, kokį aš pažįstu, ar ne? Iš Šilutės. Draugas nuo 18 metų, įsivaizduoju, stažas koks. Jo, bet Virgis mane supažindino su roko muzika. Aš apie roko muziką, man ABBA buvo gera grupė, Boney M, o aš iš jo išgirdau, kad yra Chicago, Pink Floyd, ten visi pradėjo aiškinti apie Janis Joplin ir taip toliau. Ir aš pradėjau mekenti tos vardus iš paskus jau jo, aš irgi norėjau būti kietas bičias. Tai va, tai Virgis buvo mano roko muzikos toksai lektorius, bendravotis iš profesinės mokyklos. Tai va, kriterijus yra tas edukacija tam tikra, reiškia. Arba va, vienas iš paskutinių herojų, Tomas Venslau, nu kaip jis sakau, mano bobutė, reiškia, jis mane išbobutavo, atvedė į pirmą knygą, išprovokavo rašyti atsiminimus, ar ne? Nu tai irgi savotiškai mano mokytojas, redaktorius pagaliau pirmasis. Jūs labai gyvai aprašinėjat visus tos žmonės ir man kartais būdavo, kad aš net užmiršdavau, kad aš turiu kažkokius ir klausimus pagalvoti, dėl to, kad užsimiršdavau ir taip kažkaip įtraukdavau tas pasakojimas. Ir galima aš paskaitysiu apie, kaip jūs Nijolę aprašėt vienu momentu. Nijolė Sadūnaitė. Taip. Mokytas rašo apie Nijolytę, Nijolę Sadūnaitę. Kartą visą jaunimėlį Richardas Bačkis kažkur sugrėbė, o mane su Nijolė paliko iki sutarto laiko pasibodžioti po Paryžių. Vaikščiam du dundukai, miesto nepažįstam, kalbos nemokam. Užsimanė mano pakeleivę baisingai gerti. Jokios viešos vandens kolonėlės nematome, o ir nežinojame, kad tokių esama. Belieka užsukti į kavinę. Pakeliui klūpo jaunas džinsuotas vyrukas, pamiršęs nusiskusti, parusvėjusių veidų gana aukštas. Nijolytė jam cvink 5 frankus į patiestą kepurę. Ar pasiutai, sudrausminu gailestingąją samarietę. Čiagi narkomanas, vis tiek tavo pinigėlį tam panaudos. Oi, negali būti, tikrai? Būtum pasakęs, būčiau tikrai nedavusi, teisinės nevasuklydusi. Įsteisame jaukioje kavinukėje, nutipėm prie dviviečio staliuko. Reikia kažkaip užsakyti to vandens. Aišku, net pats nežinau, kokią kalbą. Atneša 2 šaltas taures, tik balto vyno. Ką darysim? Žinau, kad Nijolė nelašo, taip sakant. Tik čiupo taurę, gok, gok, išvijo zalpų ir nieko, aš tai dariau lėčiau. Sekėsi vėliau, kad buvęs toks troškulys, neturėjusi kur dėtis, beje neapsinešė. Grįžtant paskutinėje metro stotelėje, turim palaukti, kol Bačkis iš tos vietos paims mūsų automobiliu. Kad neprailgtų laikas, užsukome į šalia esančią bažnyčią. Pradedame nuo šventoriaus. Nijolė prisiraško ten pasodintų gėlyčių, panašių į mūsų neužmirštuolės. Ką su jomis darys, negi Bačkiui įteiks. Ne, jis mūkus į bažnyčios vidų padėjo prie mergelės Marijos skulptūros kojų. Grįžtame. Žodžiu, čia galima ir toliau skaityti ir skaityti, labai įdomu. Aš tiesiog norėjau, kad tie žmonės, kurie gal dar nėra skaitę knygos, kad pajustų, vat, kaip jūs tos žmonės čiupdavot už pakakos ir vat, man įdomu, kaip nu, sugalvodavot, kad vat, rašysiu apie šitą žmogų ir tada nuo ko prasidėdavo lukštenimas, kaip jūs prieidavot prie to, kad kaip atskleisti šitą asmenybę? Nežinau, turbūt yra taip, kad nu kaip yra su tuo rašymu, tai čia visi, čia daug rašančių yra, tarp kitko, ypač jaunų žmonių rašančių, tai, nu kaip yra, reiškia, tu turi savo širdį, kaip Okudžiava sakydavo, nustiguoti meilį stygas, ne, tu turi taip nusiteikti tokioje ramybės būsena ir tarsi tas žmogus turi ateiti, iššaukti jo dvasę, jis turi ateiti prieš tave ir tada tu apie jį ten pradedi pasakoti. Violetas sako, kad aš pasakoju savo visgi buvusiems mokiniams. Sako, savo ko gero, jinai įtarinėja, kad mano adresatas yra mano buvę kūdikiai visi. Galimas daiktas, neneiksiu šito. Va, ir tada svarbiausia yra nemeluoti pačiam tam, nepradėti ne savo balsu kalbėti. Čia yra baisiausias dalykas. Kai pradedi kalbėti ne savo balsu, taip nurašai tai, kaip gražiai atrodytų, kaip turėtų atrodyti, kaip yra rašoma tokio žanro, ar ne. Ir tada ir tas toks, balšoj sablazna, ne, va tokia pagunda, kad tu vat, pradėsi, iš tikrųjų falšyvinsi. Tu kalbėsi nebe savo balsu ir pradėsi meluoti. Tu pradėsi meluoti, pasidarysi kažkoks formalus, iš karto susikaustysi. Nu čia svarbiausia turi būti, tokia, kaip trida, tu turi būti pasileidęs ir visiškai, ta prasme, turi būti laisvas totaliai, suprantat? Tai vat šitaip, ir tada po trupėlį kažkaip lipdinas. Bet svarbiausia yra, aišku, tas prakeiktas pirmas sakinys, ne? Kokią intonaciją pradėsi, reiškia, kokia čia ta taurė bus, viskis šaltas, ar čia bus koks nors vynas subtilus, ar panašiai. Tai vat, tie pirmieji sakiniai yra lemiami. Ir jeigu tų pirmų sakinių nėra, nieko nebus. Nesigauna, kaip su negyva pempė, kankinėsi ir taip ir nesivirškina tas nei pačiam. Tai vienas dalykas. Bet kadangi aš tiem žmonėm vis tiek, visi, kurie čia yra aprašomi, aš jiems jaučiu kažkokią simpatiją, meilę, padėką, aš vis tiek turiu kažkokį konkretų jausmą. Tai tas turbūt labiausiai padėjo. Bet šiaip, aišku, tai laisvė. Nebijoti savęs, svarbiausiai ir savęs. Geriau pasirodysiu durnesnis, bet tik tais nepradėsiu vaidinti ne to, kuo esu. Man taip atrodo. O kalbant apie savo kalbą ir tą savitumą, tai labai jautėsi tas... Labai net girdėjęs jūsų balsas, iš tikrųjų skaitai ir visas tas žemaitiškas... Tai jūs mane pažįsta, tai jūs balsą tą girdite, jie kur nepažįsta, negirdite. Taip, bet, žodžiu. Bet ir labai jaučiasi tas žemaitis, iš karto, ne tai, kad jaučiasi, galima perskaityti, kad jūs žemaitis, ir niekaip iš žemaitiškumo neišmuši ne per kur. Ir labai smagus tas žemaitiškas humoras ir kažkaip atrodo, kad, jeigu jūs Vilniuje visą laiką būtumėt brendęs, augęs, tai tada neturėtų ta knyga irgi to savo šarmo. Tai įdomu, o kaip kalbinė prasme, ar norėjęs kažką cenzuruoti, ar viską kaip tik palikti taip pažemaitiškiau? Nebuvo tokios minties, kad kažkaip cenzuruočiau. Aš ten vienoje vietoje, ten vieną vietą dariau iškopiruoti, ten kur yra apie Grigorijų Kromanovą. Ten, kur kažkokie tokie vaikiški erotizmai, kur yra apie filmą Paskutinė relikvija, ten kaip Birutė man aiškino, apie prievartautojus ir panašiai. Aš buvau bevelės tą vietą išmesti ir galvoju, jeigu redaktoriai išmes, tai necypsiu, viskas bus gerai, žodžiu, atrodys iš konteksto, nes truputėlį net iš konteksto iškrenta, taip iš šono tarsi. Va, bet paliko, bet ne, nieko nesenzuravau, nieko. Ir tas įdomu, kad kol kas dar per galvą negavau, vis tiek jau tekstai yra paskleisti. Sakykime, apie Ireną tas finalas yra toks biblijinis, kur atsimena. Tai Bagdzevičius aktorius jį perskaitė ir labai gražiai tas žodis myžinė taip nuskambėjo puikiai per valstybinę radiją. Tai viskas normalu yra, nes kadangi, man atrodo, kad čia aš nėra čia jokių nešvankybė, yra normali žmogiška, žemaitiška tokia dūnininkų šnekta ir tiek. O tų citatų žemaitiškų tikrai čia nėra, labai mažai yra, tik jaučiasi gal. Bet gal ir jaučiasi kažkaip, kad jūs kartais galite kaip nors ir ne taip švelniai kažką pasakyti, bet iš kitos pusės jaučiasi tą meilę, kad, pavyzdžiui, šnekat apie kunigą, kad pirmą kartą pamačiau ir pagalvojau, kokios prižėlusios ausis. Bet paskui jaučiasi iš to teksto, kad jis jums labai brangus žmogus yra. Taip, saulelė. Ir tada tie visi pasakymai, jie tokie irgi kažkaip su meile jaučiasi, kad yra. Nu, matot, aš esu net prisipažinęs, ten yra toks tekstas apie kunigą Aliulį. Ne, ir aš tenai susiparinęs, ten, reiškia, Saulių Galadauskų nepasitikiu, ten ateitininkai visi blogi, ten susiskaldė, nu, jau tokia paranoja, tokia, reiškia, pogrindininkų katalikų jau perėjus, ar ne. Ir aš vis tiek, aš prisipažįstu, kad aš ėjau apskūsti, aš kaip skundikas nuvariau pas Aliulį, ir maždaug taip išdėščiau, kad čia, žinot, aš visgi jo nepasitikiu, maždaug, aš jo nepasitikiu, ar ne. Va, tai teko tą prisipažinti. Saulis gal to teksto, ačiū Dievui, nematė, bet iš kitos pusės, bet aš prisipažinau, kad aš jį įskundžiau tada. Nu, jis nuo to nenukentėjo, absoliučiai, bet vis tiek tai jau buvo, nebepakeisi. Nebūtina, aišku, viską išsipasakoti, bet tai išsipasakoju, jau kaip pliurkštelėjau, tai viskas jau. Na čia dabar užsiminėt, kad kažką įskundėt ir man įsiminė kažkaip šitas knygoje, kad jūs rašydamas atvirai apie žmonės sugebėdavot ne tik kitus pakritikuoti, bet ir savo prisimt kritikos. Nu, vat, pavyzdžiui, kad ir šitas momentas, kad ten kažką įskundžiau, kad jūs nebijodavot kažkaip prisiminti, kad kažką ten netaip padarėt ar pasakėt. Ir taip kažkaip atrodo, kad šita knyga ir yra apie tokias giluminės draugystės, kur nebaisu gauti ir duoti tos kritikos dėl to, kad tas ryšys vis tiek išlieka. Čia jau reikia nustoti juokauti. Tai klausimas toks į tarpuragį šiaip, bet taip, tai yra giluminiai dalykai iš tikrųjų, nes matot, kažkaip, nu, laikas, sako, laikas žaizdas gydo, ten tokios yra banalybės, ar ne, bet gydo. Ir tos purkštavimus, kai kartais atrodo, kad yra, nu, ai, kokia čia pasaulinė problema, čia ir tai padarė, čia manęs neįvertino vargšelio, ar ne. O paskui iš laiko pasižiūrėti, tiesiog tik šypsina kelią savo pačiam, ar ne. Ir taip amžinybės akivaizdui atrodo taip, taip viskas juokinga net, reiškia, tie visi tavo purkštavimai, tokie nepritarimai ir panašiai. Tai tas yra, čia yra tam tikro susitaikymo galbūt. Tam tikro susitaikymo ir su savo silpnumu, ir tų žmonių priėmimu, kur neva tau biški pakenkė, įgnybė kažką tenais, suerzino labai smarkiai. Tai taip. Yra tik gal vienas toks momentas, kur veikia galbūt mano tam tikra savicenzūra. Aš galiu pateikti, jums gal bus įdomu. Galiu pateikti pavyzdį, kaip aš rašiau apie tėvą Stanislovą. Čia turbūt daug kas esate girdėję, tėvą Stanislovą ir panašiai. Ir matot, ir yra tokie tarsi du naratyvai. Yra vienas naratyvas, kiekvieno žmogaus asmeninis prisiminimas apie tėvą Stanislovą, kaip jis pirmą kartą ten nuvyko, ką pamatė, ką kalbėjo ir kokį įspūdį jam paliko. Ir ypatingai tie žmonės, kurie pas jį keliaudavo 70-ais, 80-ais, netgi 90-ais metais, tai jie turi vieną įvaizdį, tie, kurie keliavo 2000-aisiais, visiškai kitokį ir panašiai. O paskui prasidėjo dar jo stigmatizavimas, puolimas, glorifikavimas, vos ne šventojo altoriaus pakilime ir panašiai, visokie prieštaringi dalykai. Ir, pavyzdžiui, man norėjusi visiškai atsiriboti nuo tų stigmų, kokios jam dabar yra uždėtos. Ten Uspaskicho padlaižys, ten koks nors ten komunistų, ten draugas, ten visas tas briedas, kuris aplinkui dabar jie aplipdintas yra. Aš norėjau nuo to atsiriboti ir parodyti, tiesiog prisipažinti, kad jis man pozityvą atnešė į mano sielą. Suprantat? O nebijoti prisipažinti, kad aš dabar papasakosiu, kad aš vis tiek jį prisimenu su meilė ir su šiluma. Ir aš nesitaikiusiu prie to mainstreamo dabartinio, kad apie jį reikėtų šiaip paloti gerai, ar ne? O kodėl aš turiu tą daryti? Bandyti dabar panalizuoti, kaip jis, žinote, bet dabar atsitiko vėliau, tai jis visai degradavo, iš jo nieko negero nebebuvo paskui. Nusivažiavo Stanislavas. Kam tas banalybės man rašinėti? Tai aš nusprendžiau, geriau aš prisipažinsiu. Taip, aš irgi buvau jo sužavėtas ir jis man padarė tikrai labai teigiamą poveikį, didžiulio. Tuo metu tai buvo labai svarbu mano augimui. Ir, pavyzdžiui, aš žinau krūvą žmonių, kurie kunigais tapo. Suprantat, kunigais tapo, jų gyvenimus pakeitė Paberžė, reiškia. O dabar visi kažkaip tai užpakalius suspaudė, tyli, cypė, nieko nepasakoja, reiškia, apsimeta, kad nesižavėjo Stanislavą, nes dabar nemaldoju. Nu, aš nesu visi neolelė pupytė, kad aš turėčiau visiems patikti ar panašiai. Tai suprantate, į temą dar kalbu. Į temą, visiškai temą. Tai va, tai, žodžiu, man taip atrodo, tai, nu, ką žinau. Taip. Čia tada toliau tęsiant. Aš galėsiu pasakyti, kad tu esi pelė, tau slapyvardė yra. Tai galėsi. Ar dabar, ar paskui? Biškai vėliau. Gerai. Man paliko įspūdį, kad jūs rašot apie įvairius žmonės ir įvairius žmonės tai reiškia, kad jūs juos gerbėt, bet kartu ir yra momentų, kur su jais nesutinkat. Nu, vat, pavyzdžiui, kad ir apie ten Stanislavą kažką dabar užsiminėt. Tai ir prisimenu tokį epizodą, kur jūs kalbat apie vieną rusų kalbos mokytoją, kuri padarė stulbinamą įtaką daugeliu jaunų žmonių, įkvėpė juos domėtis poeziją, kinu ir taip toliau. Ir tada, ten nepriklausomybės metais, nesimokė lietuvių kalbos marštuką ir atrodo, ai, koks negeras biografinis faktas ir kaip čia gal pasakot, nepasakot, bet man kaip tik patiko, kad jūs kažkaip nesudievino tų žmonių ir jie visi tokie labai gyvi, gal dėl to ir atrodo, kad neužkelti ant altoriaus, kad jie tokie, nu, asmenybės iš įvairių kampų. Tai vat įdomu, kaip jūs rinkotės, ką rašyti apie žmonės, o ko ne. Arūnai čia apie Rozą Glinterščiuk. Tai suprantat, aišku buvo, tai suprantat, dėl Rozos tai iš vis buvo toks momentas, aiškia, aš su ja bendravau tik tais jau beveik perestroikos laikais, dar prieš atgimimą, bet aš jau su ja bendravau asmeniškai. Bet Arūnas, kuris čia yra, paskui buvo Audris, per tokią visą kompaniją buvo Hebros, kurią aš pažinojau ir per jos aš išgirdau apie legendą, kad yra tokia mokytoja, toks Montblanas, toks atkeliauja Vilniuje tupi. Reiškia, bet jeigu ne Roza, reiškia, aš studijų laikais nebūčiau ko gero atradęs Okudžavos dainų. Nu, ko gero, per Arūnėlį, per šitą Hebrą, reiškia, Okudžava, Mandelštamas, Mandelštamas, da, kažkas tokio. Reiškia, visa tai, kas yra normalu Rusijoje, aš išgirdau iš tos kompanijos, iš tų savo draugų Vilniečių studijų laikais, bet jie gavo visą tai, tą injekciją jūs gavote iš Rozos. Pravda? Nu, va, jis sako taip, sakė ir niau. Va, tai... Tai, žodžiu, tai tuomet, nu tai kaip, tada, o iš kitos pusės aš galvoju, palikti ar nepalikti tą, kad aš irgi kartais, taip, man biškai tai ne visai buvo skanu, kad aš paskui vėliau supratau, kad Roza kažkaip nelabai lietuviškose kontekstuose yra, ar ne? Man kažkaip biškai tai pabydna, Irena tokia Lietuvos patriotė Veisaitė, ne? Nu, visa tiesiog prasmegusi lietuviškai kultūrai iki ausų, tai vos akys besimato. Reiškia, o čia kažkaip nifiga nėra Lietuvos, vat nėra tos Lietuvos. Ir paskui man toks buvo toks biški toks nesmagumas, galvoju, nu velnės dabar paliksiu, aš irgi užstigmatizuosiu kažkaip, ne, apderksiu ją kažkokiais ekskrementais, kad štai, vat, nuostabi buvo moteris, vat tokie zosė, kuri neišmoko lietuvių kalbos normaliai. Bet tada aš pasielgiau truputėlį kitaip. Galvoju, nu reikia vis tiek save prasičekinti. Su Ramanausku pačiulbėjau aktorium, kuris irgi buvo jos suvedžiotas, paskui turėjau Gudoninės dėstytojas atsiminimus ir paskui su Algimantu Bučiu įsikalbėjom. Tai labai įdomu ir kad jie visgi tą, reiškia, mano tą hipotezę, tą įspūdį, kuris man išliko, visgi patvirtino. Kad buvo net rusiško tokio klasikinio, tokio stereotipinio net šovinizmo, tam tikrų apraiškų, bet iš kitos pusės pasirodo buvo įvairūs laikotarpiai. Kai su režisierė Ragauskaitinai daug bendravo, tos Lietuvos pas ją atslinko žymiai daugiau, kad pas ją irgi tokie buvo tokie lietuviški užbangami, ir Martinaitinai žinojo, ir lietuvių poeziją išmanė. Tai aš tada palikau tiesiog savo įspūdį ir jau nusprendžiau, kad nu nebesikrimsiu. Man paliko toks įspūdis, tokį ir paliku. Nu, bet aš taip, nu, parašiau, kad aš ją pavedžiau, tada Jeruzalėje nevalgyti man padarė, aš net važiavau, tada tu buvai Jeruzalėje. Ir aš turėjau valgyti, bet nevalgiau. Tai va, nes ten telefonas man išsibaigė, žodžiu, ir aš skambinu, jau ten rodo, kad jinai išjungusi telefoną. Aš durnas, ten hebrajiškai nemoku, ten sako hebrajiškai telefonas, aš galvoju, kad išjungtas telefonas ir matyt, nebus tos vakarienės. O jinai vargšė 2 kartus šildėje. Tai va, tai ir aš paskui ryte jau, kai man pasakė, ne, sako, tavo telefonu taškai baigėsi. Vau, tokia frustracija. Ir, o vargšė taip laukia manęs. Tai va, tai aš pasilgiau šlikštokai, taip, bet taip gausi aš toks žertva, aplinkybių auka, reiškia, vargšelis. Bet, nu, va, man toks neskanumas ir aš toj knygui tai savotiškai atsiprašau jos. O aš prisimenu, kad jūs vis man pasakodavot, kaip skaitot ir vėl kažkieno dienoraščius ar atsiminimus, ar, žodžiu, ir prisimenu, kad jūs labai vertinat dienoraščių žanrą ar atsiminimų žanrą kaip, nu, žodžiu, kad tokia pirminį šaltinį vertindavot, naudodama savo knygą. Ir dabar pats ėmėt ir parašėt atsiminimų knygą. Ir nors istorijos yra ganėtinai asmeniškos, bet jos vis tiek yra laiko ženklas irgi. Visi tie parašyti žmonės, jie sukuria kažkokį žemėlapį laiko. Tai jums buvo svarbu, kad jūs rašot kažkokį tokį istorinį laiko ženklą irgi paliekat? Ar tai buvo daugiau apie asmeninį ryšį? Apie asmeninį ryšį su slapta viltimi, kad gal ir kitiem bus įdomu. Turbūt taip. Nes aš apie tai truputėlį galvoju, kad ir ypač, nu, sakykime, apie ką gal daugiau parašyti. Ir, tarp kitko, man norėjosi parašyti apie tos, kur žinomi žmonės yra. Tai aš labiau norėjau pabrėžti tos aspektus, kurie yra žmonėms beveik iš vis nežinomi. Tai tas yra ypatingai apie Vaidotą Daunį, reiškia, kur poetą rašiau, ar ne? Kaip tik specialiai pasirinkau tokį esminį naratyvą, kad būtent mūsų kelionė į Romą. Dabar žmonės nusteps ir visiems pažiaunė atkris, ar ne? Kad mes važiavom į Eskryvos, reiškia, šventojo Eskryvos, tuo metu dar tik beatifikacija, Opus Dei įkūrėjo, ar ne? Niekas iš jūs nežinojo, kad savo laiku, reiškia, Vaidotas Daunys ir Toleikis ir Vaidotas Žukas savo laikus labai simpatizavom Opus Dei. Ir vos netapome, per oškos plauką vos netapome nariais Opus Dei. Va, tai, nu, nieks to nežino, aš kokie babciai ir išpasakoju, viską išplipiau, dabar visi žinos. Bet mane kartais truputėlį erzina, reiškia, kad žmogų visi mes pateikėme pagal savo kurpalį. Nu, kad aš katalikas, aš ieškau visur katalikų, man vaidenus visur katalikai, aš sionistas, man visur žydai vaidenus, kitiem lygiai tas pats vaidenus, leftistams, feministams ir kam tik nori, ar ne? Kiekvienas ant savo kurpalių tą asmenybę deda, ar ne? Ir apie Ireną Veisaitę atsiminimų rinkinį, tai Irena Veisaitė yra agnostikė beveik tokia, nu, beveik bedievė nupiešta, ar ne? Nu, aš ją visai kitokią žinau. Tai, žodžiu, čia toks galbūt nedidelis toks, nu, tas momentas man buvo svarbus dar. Tai, ta prasme, kur aš pasakoju, jau platesniai tarsi visuomeniai, ne vien tik taip bandau papasakoti galbūt tam savo įsivaizduojamam skaitytojui, kurie galbūt truputuką mane pažįsta, atsimena ir panašiai. Bet ir labai gerai kažkaip jaučiasi, kad tame ir yra knygos unikalumo, kad aš ten apie Kisarauską galėčiau ir kokią dailės istorijos knygą šiaip pasimti. Ir atsiminimų knyga yra apie ją atskira, taip. Taip, bet būtent paskaityti, ką jums reiškia tas konkretus susitikimas, arba tos visos mažos detalės, kur ten, nu, žodžiu, kas ką pasakė, kas ką parodė ir taip toliau, tai labai kažkaip unikalumo tiesiog ir priduoda tom visom asmenybėm. Nu, gelia. Toliau dar paklausiu šio bei to. Knygoj atrodo, skaitant, kad kas antras žmogus yra buvęs pas jūsų tėvus, ko aš nežinojau, dėl to, kad jau jūsų... Ne, gal dar mamaitė buvo gyva, kai mes susipažinom, bet žodžiu, aš Baruose pati nesu buvus, bet turbūt, kad ir iš čia sėdinčių yra nemažai, kas yra buvę. Tai tiesiog man įdomu, bet kaip jūs sugalvojat, kad visus reikia, ne tik, kad pavienius kokius nors draugus, bet visas ten gaujom, su mokiniais ir taip toliau, visus reikia vežti pas savo tėvus parodyti. Tai kaip jūs taip sugalvojat ir kaip jūsų tėvai reaguodavo į tas delegacijas iš Vilniaus? Pakelkit letenėlės, kas esate buvę Baruose. Va, jau visiškai neblogai. 3, 4, 5, 6. A, yra. Eisim vakariai išgerti po to. Jokauju, man pirma pamoka negaliu. Tai matot, kaip yra, reiškia, man taip savaime gavosi. Aš ir proftechninėje, kai mokiausi profesinėje mokykloje, nesakysiu, kaip rusų laikais mes tas mokyklas vadindavom, žodis necenzūriškas. Va, tai netgi iš proftechninėje mokykloje, reiškia, aš proftechus savo kambarinokus atsivežiau ir į šokius eidavau, reiškia, į kaimo šokius iš proftechus ir mamaitį daržus sodinom, reiškia. Ten tas Algis toks blogiausiai sodina, dabar yra toks muzikos mokytojas, dėstytojas Klaipėdoje, žodžiu, ir taip toliau. Ir Virgis daržą sodino. Tai, nu, man norėjusi kažkaip parodyti savo namus, ten biški bibliotekėlė jau šiokia tokia buvo. Nu, ką žinau, nu, jeigu man žmogus patinka, tai aš turiu jam parodyti savo tėviškę, nu, savo mamaitę, tėvą, nu, parodyti tą vietą, tenais vištas parodyti, šunačius, kiaulės ir viską. Nu, aš kažkaip, man taip, nu, visą laiką norėdavau, nu, parodyti savo, tai atsiverimas toks momentas, ne? Ir jeigu su kažko jau taip susibičiuliauju, jau žiūrėk, mes dar studentai būdų, jau mes varom į barvus ir atsivežu tą Hebrą. Nu, su Arūnu mes esam vaišoklius skynę, reiškia, vasarą. Tai biški padirbėdavom, knygas skaitydavom, ten tokias savotiškas tokias desakralizuotos rekolekcijos, tokias, kažkas tokio, tokia aplinka, ypač studijų laikais, kai būdavo tokie šposai, tai atvažiuodavo grupiokai, ten Arūnas, Audrius, Įsigis yra buvęs su savo pana ir taip toliau. Tai va, tai biški tokio fizinio darbo šiek tiek, daug kiaušinienės valgai. Tuo metu abstinentas buvo, tai tuo metu jokio ekologiškai švaraus gėrimo nebuvo vartojama, bet kažkaip Hebra dėl to nepergyveno, viskas būdavo gerai. Tai senas įprotis ir visą laiką, kol tik tai, jeigu tik su ko susidraugauji, arba yra koks nors užsienietis, bet koks labai fainas, nu, matai, kad savo žmogus, ne? Nu, tai už pakarpos ir išleis į barvus, reiškia, vos nepasakiau zubiškis. Va, tai žodžiu, va šitaip. Tai čia toks atrodo labai sveikas. Rodai tai, ką pats myli, kas tau svarbu. Su savastim net atrodo, kad jūs visiškai kažkaip susigyvenot su tuo, kad jūs dabar čia sukatės Vilniaus intelektualiniam pasaulyje, bet tie barvai visą laiką bus viduj kažkur ir tada visus reikia atsitem parodyti. Ir man labai įsiminė, tarp kitko, kai jūs pasakojate apie keliones į Prancūziją ir kaip jūs ten visur vežioja ir viską rodo, ir staiga jūs su Morkum sugalvojat, kad o reikia prancūzus irgi atsivežti čia ir parodyti jiems, padaryti tokį, žodžiu, piligriminį žygį po Žemaitiją. Ir vat, kad tada rašot, kad Richardas Bačkis labai pagyrė šitą mintį ir kad, nu va, pagaliau ne tik imsit godžiai iš vakarų Europos viską, o jau esat pasiruošęs ir duoti. Blokados laikais, kaip benzino nebuvo Lietuvoje, mes nusprendėm piligriminę kelionę daryti. Labai egzotiška. Taip. Jo, taip, ten barvai, pavyzdžiui, ten buvo toks momentas, nežinau, tų knygų turbūt nėra, bet ten buvo toks momentas, kada Pleterytė, Pleter Zyberg, reiškia, dabar jinai yra Betliejaus sesuo, vienuolė. Tuo metu dar jinai rinkosi, jinai Krokovai lenkų kalbą išmoko, ieškojo savo protėvių šaknų, dėl to lenkų kalba ir taip toliau. Jinai atsidūrė Kretingoje, ne, tos epizodas, ne, apie barvus. Ir aš nusprendžiau, kad aš Pleterytėje turiu savo barvus parodyti ir Švėkšną, ir būtent Pleterių, reiškia, rūmus parodyti, ir bažnyčios, kur palaidotas yra Broel Pleteris, ne, kad jie bus egzotiškas. Taigi, pirmą kartą atvažiavau į Lietuvą, įstaiga Bžinkt Pleteriai kažkokia atsiras, ar ne. Ir ką kuniga Dauknių už pakarpos, užverbavau, jisai iš žiguliuką šnirda, porą prancūzų įsimetė ir mes atvažiavome nakvoti tenais, žodžiu, mamaitė iš ryto cepelinų pilną kiberą privirė, prišėrėm jos ten, bet svarbiausia, kad jie teninį įsimaudė. Svarbiausia. Nu, tai, nu, įsimaudė teninį, reiškia, ir tada, reiškia, tą, atsimenu, kaip Pleter sako, vat visą tą, ką patyriau, tai viską man močiutė pasakojo apie savo dvarelį. Ir tai sviesto mūšiai, kur parsivežė sviesto tokį kavalką. Geras. Nu, o to šito aš neapsimenu, matai. Tai va, reikės tikslinimus daryti jau dabar kažkokius. Tai tada bus anot Pauliaus Zovės liudijimo. Ir tada čia gera mintis, jeigu ką, jeigu leisim antrą leidimą. Nu. Aš skaitydama apie įvairius žmonės, kurie, daugelis iš jų jūs kažkaip taip ir įvardinat, kad nu, buvo jūsų mokytojai vis tiek kažkokie dvasiniai ir tiesioginiai, vis atpažindavau kažką, ką jūs esat gavęs iš jų ir ką aš sutikdavau Kaip jūs pats elgavote su mokiniais? Vis kažkokių momentų, kur aš žinau, kad tai yra jūsų kokia savybė ir tada matau, kad tai čia Toleikis išmoko iš Veisaitės, čia Toleikis iš Morkaus išmoko. Tai gal galit pats papasakot, ką vat iš kitų išmokot ir ką mokiniams perleidot? Pavyzdžiui, zuikelį. Čia yra Sauliaus Filipavičiaus žodis. Tai ir katinėlį iš Filipavičių? Katinėlį, taip, čia jau sunku rasti genezę. Zosas iš Marinos Vildžiūninės. Aš daug esu pasivogęs, bet matot, aš čia viską išsidaviau. Čia kaip mokytojas, aš tiesiog išsiverčiau ir viskas, galite papjauti, galite mane čiupinėti, reiškia, aš pasiduodu, ar ne? Tarsi tokia kapituliacijos aktas ta knyga. Pranas Morkus kaip tik viskas slėpdavo, jis buvo slapukas, reiškia, ir niekada nežinau, iš kur kokių verchuškių jis yra prisirinkęs. Ir paskui tik po ilgų laiko aš ten iššifruodavau, kad iš Gedimino Kavaliausko šitas perimta iš to ir tas, tada jau pradedi šifruoti, iš kur jis gaudavo kai kurias idėjas. Iš Kopelmano tokio labai daug idėjų perimis yra Pranas Morkus, ne? Bet vis tiek, kai jisai iškeliavo pas Viešpatį, reiškia, po truputėlį aš irgi pradėjau sūnų, reiškia, tardyti ir išaiškėjo kai kurie dalykai, tai paskui irgi pavyko restauruoti, pavyzdžiui, jo visus draugus ir autoritetus. Čia reikėjo, aš ilgai su teleponu dirbau, kol viską išaiškino taip galiausiai. Tai va, tai čia šiuo atveju taip aš prisiduodu, prisipažįstu. Na, jo, ir prisipažįstu, kad iš Irenos tai 100% išmokau nepavydėti kontaktų. Dabartiniai vadybininkai yra tokie, ojei, bezdalai. Reiškia, nu jie taip susireikšmina, reiškia, niekada telefono negausi, čia, oi, čia konkurencija, čia perims mano kontaktus, nedaug tu dievė, ir paskui su manim, su to nueis draugauti, nes... Ne, vat aš iš Irenos išmokau dalintis kontaktais. Prašo koks nors, bet kas, prašo telefoną, paskambinu tam žmogui, ar duoti, toks ir toks žmogus prašo telefoną, nu, gerai, duok arba ne, ir viskas. Prasme, nu, šitai dalintis taip, ir daryti tai žaibiškai, iš karto. O kažkas pasakė, tai tada pasakai taip arba ne, bet iš karto siunti kontaktus. Ir aišku, iš Irenos išmokau žmonės supažindinti. Suvesti kažkaip, supažindinti, arba tu skaitai kažkokį tekstą, arba kažkokią knygą, ten atrandi, žinai, koks renginys ir gal, o, tam bus įdomu, jau žinutė siunti. Čia iš Irenos išmokau. Čia tikrai iš Irenos. O iš kitų... Iš Irenos išmokau turbūt ir dėkoti. Irenai pati taip sakydavo, sako, reikia po renginio ar kanos, paskui reikia paskambinti, padėkoti, jeigu susitikimą su kokiu rašytoju darysite, po to vis tiek reikia kitą dieną paskambinti, dar kartą padėkoti. Tai tokių dalykų išmoko, tokio žmogiško, tokio šilto etiketo, nu, ne etiketo, bet svarbiausia turbūt dalintis. Dar vieną momentą, man atrodo, jūs išmokote, aš to vieną mažą pastraipą perskaitysiu apie Ireną, kuris rašo. Apie Ireną, profesorę Ireną Veisaitę. Pastebėjau, kad Irena stengdavosi jauną žmogų artimiau pažinti. Visų pirma išklausinėjo, koks jo estetinis skonis, kuo labiausiai domisi. Paskui klausinėjo apie artimiausius planus, ateities vizijas. Ir tuomet studentus vertina ne pagal jų niekingą dabarties būseną, o pagal pateiktą deklaraciją, kad ir labai pagražinta. Tarsi vertina avansų. Tu esi lyg dar turėsintis atsiskleisti. O kai tave taip žiūri, nori, nenori, turi augintis ne žvirblio sparnus, jei nepavyktų erelio, tai bent jau kokio kėkšto. Tai kažkaip man jausdavosi ir taip tame, kaip jūs bendraujat su savo mokiniais, kad kažkaip jūs nebijodavot imti tų visų susitraukusių kampe stovinčių mūsų paaugliukų pas geriausius, nežinau, režisierius, aktorius, įdomiausius dvasininkus ir taip toliau, kažkaip tarsi vertindavot irgi mus ne pagal tą mūsų jauną portretą, o pagal tai tarsi, kas dar galėtų būti. Pagal jūsų projektą. Nu, pagal mūsų projektą, taip. Matot, kai jaunas žmogus, aš irgi esu buvęs jaunu, va, jeigu kas netikit, tai galiu nuotraukas pavartykit, va, tai man atrodo, kad Irena irgi panašiai, va, Irena taip elgėsi, man tai yra maždaug, jeigu jaunas žmogus ten sako, nu, aš svajoju būti ar tuo, ar anuo, man tas labai svarbu, ko tu norėtum būti, ne? Ir tada, jeigu jis jau miaukteli, ko norėtų būti, ne, nu tai aš jam tokią knygą rytoj atnešti paskaityti, žinai, gal jisai užsikabins, nu aišku, tai yra toks, tarsi tas jaunas žmogus tave provokuoja, nesvarbu, kad tai gali būti tokie, nu, šakėmis ant vandens, ar ne? Bet ne, vis tiek reikia bandyti žiūrėti ir tada tu kažką mėgini, bandai įpiršti kokią knygą ar dar kokį filmą įsiūlyti, pažiūrėti. Bet aš puikiai suprantu tos jaunus žmonės ir žinau, kad iš tų siūlymų skaityti knygą, dar kas nors, užsikabliavimo momentas gali būti kokie, na, 30%, 20%. Ir aš tą puikiai suprantu. Ir visiškai tų vaikų nesmerkiu, kad jie neįveikė kokios knygos. Nu, dvasinė būsena ne ta buvo. Ten visokių gali būti aplinkybių, kodėl nejaudino, o tave, kai tau buvo 18, tave ta knyga labai jaudino. O šito kažkodėl ne į tą pusę net. Ar ne, tai čia dėl to, aš manau, nereikėtų taip krimstis per daug. Ir kitas dalykas yra, man atrodo, kad kai mes dabar bendraujame, kalbamės viens kitą, apdalinam informaciją, siūlymais kažkokiais, žiūrėti, pamatyti, nukeliauti kažkur, ar ne. Ne visada tie siūlymai, jie paskui gali būti aktualūs netikėti po kelių metų. O čia yra tas, ypač pedagogikoje, tai tas yra ypatingai svarbu. Reiškia, tą suprasti, kad tai, ką tu dabar rodai, pasakoji, gali būti aktualu už 10 metų net. Jis taiga atsigamins. Tai čia mokytojas toks yra toks kaip aklas sėjėjas. Jis sėja, jis pas nežino nei kur, nei ką sėja. Nu, kažkas tokio. Vat, kaip arkliui tas maišas toks užbūrė. Ir tu eini, ten barstai, nežinia ką, pats nežinai, ką ten išbarstęs. O paskui jau, kai po kiek laiko tenais tą maišą nuims nuo galvos, pasižiūrėsi, nu, gal ir išdygo, ir kukurūzas, ir burokas, ir dar kas nors, tai gal kažką ir pasėjai. Tai su tais mūsų žodžiais, ką mes prirašom tų tekstų, tai viena netikėtai kažkokia detalė palies, visai kitas tekstas, kuris tau visiškai asmeniškai netoks jau ir labai aktualus gali būti. Atsakiau? Taip. Tai dabar jau galiu pasakyti, kas tu esi? Gerai, gali pasakyti. Kai kurie vaikščiotojai turi slapyvardes. Čia yra Stulpelis, pavyzdžiui. Geroji mergaitė yra. Volsonaitė yra. O čia yra Pelė. Dominika, pasakykit dar kas yra. Ir Mahatma yra. Kur Mahatma? Tai va, o kur yra Raudongurklė? Va. O slapyvardės yra su begalinė meilė, tokia raiška yra, reiškia, mūšio metu kažkokiuose aplinkybėse, reiškia, tam tikrose aplinkybėse gimsta žmogus, kaip naujas vardas, nu kaip indėnai, kaip pavadina, ten didysis debesis, tenais kokias nors dar kas nors toks, tai va, čia kažkas panašaus yra, tai čia nieko blogo nėra, čia nieko blogo. Gerai, aš... O tu turi slapyvardį kažkokį tai? Kur yra Mažena? Sakė, kad jos karta mane Rabinu vadina. Nes aš tuo metu, man užeina tokias manijos, aš labai daug apie šitą tautybę kalbu, apie sijonų išminčius, apie kraujo, reiškia, vartojimus ir panašius dalykus. Jokauju, čia gyrašas eina. Žodžiu, Bet čia jūsų karta, ar ne? Tai buvau Rabinas. Sužinau labai netikėtai, vos neapsiverkiau iš laimės. Aš paskutinio klausimo paklausiu, kad dar kiti galėtų paklausinėti. Jūs esat kažkada užsiminęs, kad kai suėjo turbūt 50, kai suėjo 50, supratau, kad gyvensiu taip, kaip noriu. Be jokių kompromisų. Ir nieko nebijosiu, labiau apie baimę. Nieko nebijosiu. Ir kažkaip man labai daug jūsų projektų ir kvepėdavo tokia drąsa, kažkokia, kad, nu, turit krūvą mokinių ir sugalvojot jos nuvežti į Izraelį parodyti. Ir iš kur tada gaut pinigų, iš kur gaut kontaktų, kaip padaryti tą visą kelionę. Nu, užsinorit ir padarot. Ir tai kažkaip atrodo, kad, nu, šitai knygai dar daugiau buvo tokių istorijų ir atrodo, kad ir iki 50-mečio jūs taip gyvenot, kai su tam sugebat sukviesti visus didžiuliams projektams. Tai įdomu, ar kažkas pasikeitė, kai jau nusprendė taip, kad visiškai, kad nebebus tas baimės, ar ne? Jaučiuosi tiesiog garbinamas dabar. Tai čia paskutinis klausimas. Čia autoironija, baig. Jo, žiūrėkit, tai čia aš tą, sakydamas apie, iš tikrųjų, aš pasakiau tokį spyčių per savo 50-metį. Ir Irena buvo, reiškia, tam jubiliejai. Aš pasakiau, esminis ten buvo tokia mano mintis, kad aš nusprendžiau nebedaryti tai, ko mane motyvuoja, sakytume, tu turi tą daryti vardant Vilnius arba vardant Lietuvos. Nes ir tada mane taip spausdavo, Darius sako, reiškia, Polys, vardant Lietuvos, tu turėti į švietimą ir mokslą, į kultūros ir mokslo ministeriją, turėti būti viršininku tautinių mažumų mokyklų. Nu, jeigu ministras tokį eilinį nusprogą kažkokį mokytoją kviečia, reiškia, nu tai jis mane gundo, vilioja, reiškia, ar ne? Ir čia dar uodega papurenės, grįžtu, tai iš audiencijos pas ministras asmeninės, gatvelę einam kartu iki universitetas, žinai. Nu vis tiek tada ego, žinai, biškiai kilsteli tokiu būdu. Tai va, tai ką žinau. Tai vat, ir atsimenu, lygiai tas pats ir dėl Vilniaus gelbėjimo, ten visokia, tai vat, turi kažką gelbėti, į tave ypač, reiškia, kaip peiliu durė, reiškia, į nugarą, arba taip, nu kaip žinot, teroristai, kaip pagauna žmogį, taip įsmėgi, taip ir laiko, ten, jeigu sukrūtiesi, tai nusmeiks. Tai tas durklas, reiškia, tas neva motivacija vardant Lietuvos arba vardant, reiškia, Vilniaus, o aš turiu būtent eiti kažkur tai kažkokias pareigas ir kažką tai daryti. Tai man tokių yra buvę dalykų, reiškia. Ir tada gimė didysis protestas, kad, reiškia, kad aš turiu eiti ten, kur labiausiai mano širdelė traukia. Nu, tai širdelė vėl nusuko, reiškia, nu, žodžiu, tvirkinti jaunimą. Tai čia tvirkinti jaunimą, tarp kitko, Kuolio žodis yra. Darius Kuolys taip mėgsta sakyti. Sako, ta ką, Vitelė, vėl jaunimą tvirkinti. Tai čia tas noras įsiklausyti į savo širdį ir visgi bandyti daryti tai, kur labiausiai traukia širdis, kur tu esi tikras aš. Ir, pavyzdžiui, kai tu esi ne savo vaidmenį, ne savo roliai, po truputėlį kažkas pradeda kapsėti ten viduje. Ir tada prasideda depresija, arba noras yra biški daugiau išgerti, ar dar ką nors padaryti. Tai čia, aišku, labai subtilus klausimas. Čia yra baisus klausimas, iš tikrųjų, toks egzistencinis. Violeta Paliudis sakys, kad tu manęs nelabai priversi daryti tai, ko tu nenori. Čia labai sudėtinga būtų. Tas yra, aš randu būdų įsisukinėti, kai ministerijoje dirbdavo, ar pazuokas savivaldybė, tai taip sukiesi kaip katinas, čia gal taip, pabėgi kitą kampą, lauki, gal nebereikės tos užduoties, nes jis tiesiog šlykšti yra, ar ne? Tai, nu, bet iš tikrųjų, maždaug nuo to laikotarpio tikrai kažkoks įvyko lūžis ir aš tada, kaip sakiau, labai atjaunėjau, toks jaunas pasidariau, ne tas žodis. Ir nusprendžiau, tada dingo baimė tos savicenzūros, dėl to aš galėjau parašyti ir tos atsiminimus pasakojimų prabudus. Ta baimės nugalėjimas, reiškia, kalbėti, neišdrįsti būti savim. Būti savim ir kalbėti savo balsu. O ne kažkokį tai sugalvotų, primestų, išmoktų, nusižiūrėtų nuo politiko, nuo šaumenų, nuo darfumos. Nu, šitaip. Tai toks, nu, pasirodo, kad reikia tą drąsą išsiugdyti kažkaip, galų galia tą barjerą peržengti, kažkaip, nu, šokti nuo kažkokio krioklio, ar ne? Ir nežinia, ten išplauksi, neišplauksi, bus labai galbūt šalta, užtrauks dvasią, bet reikia bandyti. Aš pabandžiau, atrodo, pasisekė. Išplaukė. Nu, lyg tai. Labai gerai. Aš dabar galvoju, kad gal kas nors dar kokių klausimų norėtų. Arba papildymų. Prie Vytauto, mūsų pagrindinė šio vakaro herojus, labai ačiū Jums, labai ačiū Ievai Grigieniai už kalbinimą. Tikriausiai būtų neįmanoma ras geresnio kalbintojo nei vaikščiotoje, ar ne, kuri iš tikrųjų, na, turi jau tokį ilgalaikį ryšį su Vytautu, bet mes čia turim ir daugiau vaikščiotojų, ar ne? Tai dabar laukiame Jūsų klausimų. Čia yra 4 vaikščiotojai, kurie buvo puikius klausinėtojai Izraelyje. Yra Mantas, yra Jonas, yra Gintė, yra Ieva, kur mes... Aš neabejoju, kad vaikštai išugdyti klausimą. Mes rinkome, reiškia, medžiagą, reiškia, izraeliečių, kurie ypač iš Kauno atvažiavo ir kūrėsi Izraelyje. Mesgi turim filmuotą medžiagą, tokią filmuką Lietuva Izraelyje. Tai jie buvo pasirengę, jie mokėjo kaip žmonės klausinėti. Paskui mes esame atsiminimus apie Granauską rinkę, irgi su vaikščiotais, ir esame atsiminimus rinkę apie Liuteronų kunigą Ernstą Rogą. Tai jie moka klausinėti dar kaip. Na, tai laukiam jūsų klausimų. Jokios spaudimo čia štai. Tai jokios spaudimo iš tikrųjų, bet tokia gausi šiandieną pas mūsų auditorija ir tikriausiai tikrai atsiras. Tiesa, dėl auditorijos aš galiu paaiškinti. Aha. Nes aš čia dalį žmonių taip įžūliai, tai prašau, kviečiu jūs asmeniškai, tokį parašiau, tokį, nesvarbu. Bet aš norėjau, kadangi čia man šita biblioteka yra labai brangi ir dėl to, kad su Žilvinu Beliausku mes labai puikiai sutardavom ir aš mačiau, kai ta biblioteka gimė, kaip atsirado, reiškias, Braintas, jo, jisai kaip atsirado, kaip jisai ten rinko tas knygas, nabagas, kaip paskutinti aukotojai atsirado. Aš viską tą mačiau, kaip visas tas gimė, tas projektas, kaip paskui ant Gelūno pyko visi, kad jisai dalį pinigų nukabino ir tą remontą padarė šitose patalpose. Tai tos visos istorijos ir mano knygelės visos čia buvo pristatytos, tai man ta vieta yra labai brangi ir pagalvojau, kad niekada neslėpiau, kad esu didelis sionistų simpatikas, kad aš simpatizuoju sionizmui, reiškia, tai taip jau esu prisipažinęs, tai jau nebėra ko prarasti. Tai nusprendžiau, kad pirmas knygos pristatymas turėtų būti būtent čia mano sąmoningas pasirinkimas ir nusprendžiau tai padaryti tokio beveik namų aplinkoje, pirma saviškiam pasirodys. O tie saviškiai tai esate jūs tie saviškiai. Va. Nu, kadangi rankų nematau, tai paklausiu gal aš. Tai kadangi kalbam apie, paminėjote, kodėl brangi šita vieta, ir šita vieta yra visgi žydų biblioteka, ir šiandieną aš kažkaip tai gavusi knygą, nes tik šiandien gavau į rankas jūsų knygą, permečiau akim, na tai kasgi čia, apie ką čia Vytautas rašo. Ir iš tikrųjų radau ne vieną pavardę žydų kilmės žmonių. Nežinau, gal paklausiu. Na tiesiog, kaip jie atsirado, ne kaip, o maždaug, ar jūs pagalvojate, kiek vietos jiems skirsite šioje knygoje, ar tiesiog tai yra tie žmonės, kurie iš tikrųjų buvo kaip mokytojai, kaip klausė. Labiau kaip mokytojai, kaip mokytojai. Kaip mokytojai, nes yra, sakykime, aš nuo seno pažįstu žymiai daugiau žydų kilmės žmonių. Ir amžinatris ir Marką Zingerį pažinojau daug metų, ir jo brolį tai dar seniau, nuo gimimo, nuo 88 net metų, tai žymiai jų yra daugiau. Bet apie Jokūbą parašysim truputį vėliau, reikia distancijos dar truputėlį. Jokūbai, man reikia dar truputėlį distancijos, dar reikia šiek tiek laiko. Va, tai čia daugiau yra tokie mokytojai, iš kažko išmokau. Kai kur vidiniai, reiškias, ir turėdavau tokia, ir tokia tarsi ne visada sutikdavau su tai žmonėmis, tai be jokios abejonės Simoną Alperavičių labai seniai, nuo 92 metų pažinojau, aš buvau valdininkas, kol jis tada mane suvedžiojo, aš atsidūriau ministerijų iš kultūros ir mokslo, kadangi tautinių mažumų mokyklos buvo mano dispozicija, į ten staiga gaunu, reiškias, ten vieną tokį meilės laišką iš Alperavičiaus, kad ten dėl antisemitizmo Tomkus eilinį kartą įsišoko ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jis reikalauja, kad mes parašytume kažkokį tai griežtą reagavimą. Būtent kultūros ministerija iš švietimų turi reaguoti. Ir aišku, kol jis duoda rezoliuciją, kad man įsiaiškinti, o aš Somas nepažinojau tuo metu. Ir galvoju, nu ką, aš dabar rašysiu kokį durną laišką, paskui vėl Tomkus pasigaus kaip šuokaulą ir tampys po Lietuvą. Na ir galvoju, reikia nueiti su juo pasitarti. Ką darom? Ir aš atėjau pas jį. Ir Soma labai nustebo. Sako, paprastai nieks iš vis neregau, sako, tu net atėjai. Ir prasidėjo mūsų draugystė. Ir tada, nuo tada, reiškias, kažkaip ten daug apie jį kalbėdavo, kiti jie ten visai apie jį šnekėdavo, visokius kliedėsius, gal ir nekliedėsius. Man tas nelabai rūpėjo. Man rūpėjo, ką jis man sako. Ir mes tardavomės labai labai subtiliais lietuvių žydų santykių klausimais. Aš buvau tas toks lietuvis gojimas, kuris gali duoti visgi kažkokią, išgeneruoti kažkokią idėją, kaip reikėtų reaguoti. Ar reaguojam, ar iš vis nereaguojam. Kas bus, jeigu reaguosim, ar bus dar didesnis kipišas, jis tas durnius tada išlaimės tiesiog apsišiks, jis bus labai laimingas, ar ne? Tai tada vat, kartais vat, būdavo ta strategija, kad vat, ir Pranas Morkus dar toks buvo slaptas tarėjas ir Linas Vildžiūnas, bet trys tokie litovci, kurie siomai patarinėdavo. Ir jis mus turėjo šalia pasistatęs visada, kad jaustų tą Litvinų tą pulsą visą, ar ne? Tai, va, tai kartais tikrai gerų idėjų išgeneruodami ir kartais tikrai būdavo nereagavimo politika, būdavo vaisingesnė. Nes jie tiesiog laukdavo, tvirtėdavo, kad tik galėtų mus išerzinti, kad tik prasidėtų ten, kad jie pasidarytų labai svarbus, ne, koks Tomkus tenais, ne, arba ten, nu, dar amžinatorius, Lietuvos Aido redaktorius buvo toks. Tai, žodžiu, taip. Tai, va, tai čia tie žmonės man svarbus yra ir, aišku, sąmoningai aš Fanę Bransovskai visgi palikau. Kiek jie dabar, 101 ar 2 jau? Virš 100. Nors kad 101 Faniušai yra, man atrodo. Ar daug buvo su jie susitikę? 101. Kas buvo su Fanė susitikę? Dabar seniai. Ne, iš vaikščiotojų. Yra nemažai rankų, tai va. Kur Edita yra? Va, aš prisimenu, kaip Edita sakė, taip atsilošė į sieną, taip jau pavargus visai Fanė. A, kodai iš čia paidėm? Po 4 valandų pasivaikščiojimo Fanė 96 metai tuo metu maždaug buvo. Įsivaizduojat, kokia energija. Tai, nu, aš tokios baba dizelį, aš tokios moters nesu pažinojęs niekada, daugiau nesu sutikęs tokios energijos žmonių. Nu, mano uošis nebent. 84 metų mašiną ką tik pakeitė. Rimtai. Šumas. Taip. Na, klausimai. Taip. Tomai. Galima būtų kelias pasimus. Tai va, tai man labai, man nežinau, pastaruoju metu toks įdomumas pasidarė, kas yra tas autentiškasis aš. Tai nežinau, bent jau jūs mokytum, aš jūs prisimenu labai autentišką žmogų. Tai koks buvo tas gyvenimo momentas, kai mažiausiai jau jautėtės autentiškai savimi ir, nežinau, gal dar kažkoks tai buvo lūžis gyvenime, kur privertė tikrai jūs susimastyti, kad aš noriu būti savimi, aš noriu labiau klausyti savo širdies, klausyti savo kūno ir eiti savo, kaip sakant, to šaukimo keliu, nes aš taip irgi suprantu dabar į žiūrį ir, nu, nežinau, bent jau man atrodo, kad būti mokytoju yra jūsų pašaukimas ir būti mūsų visų mokytojų, taip sakant, tiek mokinių, tiek apskritai, mūsų aplinkių. Tai ką jūs atsakyti? Aš mažiausiai autentiškas buvau, kai man buvo turbūt kokia gal 17 metų, kai norėjau būti su Hebra. Tai tas yra pats bjauriausias paauglių tos amžius, pats kvailiausias, pats durniausias, pats slidžiausias. Tai tada manyje gerokai trūko autentikos, aš kartais bandau pamatyti save iš šono, turbūt nelabai atpažinčiau save, bet buvo tas laikas ir labai neautentiškas buvau, kai buvau studentas, už tai niekaip negaliu antros dalies atsiminimų parašyti, nes ten reikėtų, ten turi kažkokią, taip autoironiškai reikėtų rašyti, nes ten aš buvau prisiskaitęs visokių ten rytietiškos filosofijos svaigalų ir taip įsivaizdavau ir visus mokiau, kaip reikia gyventi. Reiškia, ir visi tie, kurie valgė mėsą, buvo durniai. Tie, kurie gerė šnapsą, visi buvo durniai be išimties. Reiškia, tai buvo protingi, išrinktieji. Nu, jūs neįsivaizduojate, koks jūs psichas buvo. Tai buvo kokiai, antram, trečiam kurse Violeta gali paliudyti. Tai žodžiu, tai... Ir tas svarbiausia, kad tu prisikali kažkokių idėjų, aišku, tas idėjas vyriškiniai bandai, kad jos taip susėstų tau į kraują, į visus kraujo kapiliarus. Suprantat? Nu, aš taip prisiskaitai, tada jau kažkaip viskas turi būti gyvenimu. Tavo savastim tarsi tampa, ar ne? Tai buvo tas laikotarpis, pirmas, antras kursas, tai, nu, niekada nebuvo toksai durnas kaip tada. Bet aš tuo metu buvau praradęs kažkokią empatiją. Aš visiškai praradau tą jausmą, kad iš kito žmogaus taško pasižiūrėti. Vat. Aš atsimenu, ten tokia Rūta Ilgakasė, mes taip vadindavom, buvo tokia studentė Ilgakasė, nes šiandien jie vadinau tokia kliška, buvo Rūta Ilgakasė. Aš atsimenu, kad jie vieną kartą ten moralizavau, ten ne, jokio alkoholio, bet atsipalaiduoti tai reikia, jinai sako. O ką, sakau, tai muzika gera, kokią paklausyk, žinai, koks čia dabar šnapsas gali būti, žinai. Tai tada aš buvau tikrai toks kažkoks nei žuvis, nei mėsa, toks nei šis, nei tas. Nu, bet matyti irgi tokie užvėlausi paauglystė, nežinau, kas tai buvo per procesą. Ašgi labai užbumbis buvau. Žinot, kas yra užbumbis? Tomai, užbumbis yra, kai viščiukai išsiperi ir keli viščiukai, reiškia, kažkaip prastai valgo ir paskui jiems virškiniams sutrinka ir jie prie užpakoliuko ten jiems kakučiai pradeda kipti ir ten prie sugnės toks tai kleckas pasidaro, jie nebeprašyka. Ir tada jie pradeda labai silpnai aukti ir jeigu ten neprasikrapšto galų gale, ir tos užbumbimas, reiškia, galiausiai jisai nustimpa nabagas. Vieną, reiškia, vištą jo randa sunelį negyvą. Tai va, aš buvau toks užbumbęs vištalis, reiškia, kuris ateina, reiškia, į Vilnių, toksai užbumbęs su to bumbulu, reiškia, bet kažkur galų gale tas jis nukrito, ar ne, vieną gražią dieną. Įvyko stebuklas, va. Tai, ką aš žinau, ar atsakiau į klausimą, Tomai? Ir tada antras klausimas būtų, ar labai, vis tiek, per savo gyvenimą, Tomai garsiau, aš biškai nebeprigirdžiu jau. Gerai. Tai, kadangi vis tiek per savo gyvenimą labai daug žmonių sutikot ir knygą apie tai parašėt ir tiesiog būtų įdomu sužinoti, ar labai dalinotės tokiais didesniais savo gyvenimo planais. Planais? Taip, kažkokiais siekiais tolimais arba jūsų gyvenimo labai svarbiais. Čia toks būtų daugiau iš sadomazo tokios ryties. Reiškia, aš daryt tokią metodiką naudodavau. Reiškia, sugalvoju, ką nors parašyti. Kokią knygų, tai ten sumanėmės koks. Bet paskui tingiu. Bet tada kažkam vis tiek jau esu pasigyręs. Tada aš darau specialiai tokį pasidarau momentą. Reiškia, paimu ir pasigiriu dar ir kitam, trečiam, ketvirtam ir tada po mėnesio sutinku, to žmonės klausia, kaip tavo tekstas. Aš taigi nieko neparašęs. Nu ir tada va, tokiu būdu aš save pats išsiprovokuoju. Taip aš tokį metodą taikau. Pasisakai, kad paskui bus nepatogu, tai, nu, kažką reikia daryti. Taip. Taip. Ar turim dar klausimų? Aš turiu vieną. Taip, Lauryną. Labas. Tai vat jums įdomu žmonės, ar ne? Jūs rašote apie žmonės. Tai aš taip vat pagalvojau, o jeigu... Ar norėtumėt, kad apie jūs kas nors parašytų prisiminimų knygą ir kas tai galėtų padaryti? O jeigu tokio žmogaus nėra, tai kas norėtumėt, kad apie jūs parašytų būtent? Pelė? Ką? Pelė? Ne. Klausyk, ne. Aš pasakiau, kadangi sakai, kad kas, nu, nereikia, o kam? Nu, o jeigu sugalvotų, ką norėtumėt, tai kad parašyti? Ne, tai aš kojas pakratysiu, rašykit, ką norit. Bet ne, nu ką čia. Nereikia susireikšminti, žinot. Čia aš... Bet pafantazuoti galima. Kas įdomiai parašyti? Nežinau, man atrodo, galėtų tiesiog Hebra kokias anegdotus apie mane surinkti, kokias nesąmonės. Pačius kvailiausias mano poelgius ar dar ką nors. Gal. Aš prisiminiau tokį epizodą, reiškia, viena mokinė man sako, mokytoja, žinot, jis man panašus į tokį vyresnį žydelį, tokį niciką. Toks nicikas eina, tai čičiuk, gal tu jums tą, gal tą, tokį, vat. Čia aš sakiau. Tai ir man tas toks pasakymas, aš kaip buvo, velnės, taigi aš tikrai esu tas nicikas. Ne, čia tokia tema, nu... Geriau pasakyti, tai kada tas spektaklis? Va čia išlindo įtsakas, klausimas. Čia jau kampa dabar įspęstas. Gerai, tai čia paskui paklausiu. Taip, Vilma. Aš gal ne klausimą turiu, o tokį gal pasidavinimą, o tokia mintis atėjo. Aš Vytautą, kiek mes jau 30 metų pačiu. Nu, daug, 30 metų. Ir tiek, kiek aš jį pažįstu. Manęs niekada nepaleido, kad Vytautas turi kažkokį keistą ryšį su vištomis. Nu taip. Matot, Vilma, mano atsiminimus ir gerai. Aš su jom užaugau. Aš suprantu, bet užaugomas su daugom, ne tik su mišom, daugom. Vaikystėje vienkiemi nebuvo vaikų, aš neturėjau beveik su ko žaisti. Būdavo šalia vištos, aš jas stebėdavau. Tupkis buvo toks, smirdėjo labai šuo. Ir be to, jis pririštas prie lenciūgo, ten kakaško šalia, ne. Katinai tokie sulaukėję, ten tas misas vos nesuėdė manęs vaikystėje, kai buvo kūdikis. Tai liko tik vištos. Tai višta vis tiek yra toks, kaip simbolis kažkoks toks darosi, jau mitologinė būtybė. Kažkoks mitologinė. Jo, bet, tikrai, bet... atsiminimus yra apie tas vištas, yra atskiras tekstas. Tai ir su vardais, ir su viskom. Įsivaizduokit, jeigu aš iš vaikystės vištų vardus dar atsimenu lygi šiol. Man šitiek metų aš prisimenu vištų vardus. Nes tai buvo asmenybės. Ne šiaip kokia višta. Leporno ar ten dar kas. Tai... Ar bus dar klausimų? Jūs Niką Niliūną pažinojate? Čia specialiai padariau tokią intrigą. Nepažinojau nė velnio. Bet buvo taip, kad mes sugalvojom. Čia Pranas Morkus man pasiūlė, tarp kitko. Kažkaip, kad reikia mums apklausti ir Niką Niliūną. Buvo tuo metu toks projektas, buvo sugalvojęs, o Laurinas gali paliudyti turbūt. Buvo toksai iš Švento Kristoforo gimnazijos klausimas atsako. Buvo 10 klausimų, Bernardinai LT ten dėdavo klausimyną tokį. Leonidas Donskis atsakė, Veisaitė, daug labai žmonių, daug. Ir buvo nusisitę klausimai ir Nikai Niliūnai, Pranas Morkus davė adresą, Čipkaus, ar ne? Ir po to kažkaip jisai jau cirguliavo, žmona ką tik mirusi buvo, žodžiu, jam buvo ne iki tuo metu. Bet jis kažkaip sureagavo, nes paskui jam atsiuntėm dar sveikinimą su kalėdom, kažką tokio, vaikščiotojų vardu. Nes vienu metu mes atvirikės visi uždravom vaikščiotojai, net kardinolą Bačkį pasveikinom, jis labai buvo nustebintas, kad jį mokiniai sveikina su kalėdom. Ir tada jisai labai tokiu gražų sveikinimą visiems tie vaikščiotojams, kurie tokiu vardu atvirikė nusintė labai gražią, aš jį turiu išsaugojus tą laišką. Ir man tai buvo brangu, nes iš visų memoristų man Nika Niliūnas yra tie jo atsiminimai, kurie pagrįsti dienoraščiai, bet jis tarp kitko labai perrašė smarkiai. Jis labai redagavo juos, padarė gerą tekstą, o ten tik buvo užrašai, jis iš tų užrašų padarė gerą tekstą, man Saulis Žukas pasakoja. Tai man jis labai brangus yra, Nika Niliūnas, kad toks netikėtas vis tiek ryšys atsirado, ar ne? Atsirado tos drąsos, jam siūsti tą atvirikį. Ir štai ir įdėjau taip kaip simbolinį daugiau dalyką. Tai, kas galėjo įvykti, bet iki galo neįvyko, tarsi toks simbolis yra. O čia tas kitas, jeigu grįžtame prie užrašų. Tai kitas užrašas yra, tas užrašas yra Romualdo Granausko. Čia Granauskas mums vaikščiotėms palinkėjo neįsivaikščioti, rašytojas. O čia yra Irenos Veisaitės gimtadienio proga, tokia atvirikės, toks gabalėlis toksai. Tai, šitaip, apie drąsą kalbant, tai sovietų laikais mokytojams buvo įkalta į galvą, kad mokytojas kaip šuo turi būdoj žinoti savo vietą, turi sėdėti savo vietoj. Viešoji nuomonė reiškia rašytojai, komunistų partijos sekretoriai. O mokytojas turi mokyti vaikučius ir kiurksoti savo mokyklą ir gyventi tam uždaram burbulę. Ir tą stereotipą aš galėjau nugalėti tik tais Sąjūdžio laikais iš esmės. Buvo maži ratai. Buvo ratas Irenos Veisaitės. Ir Toleikiai tame rate buvo Prano Morkus šeima, buvo Kisarausko šeima ir viskas. Ir tada tą ratą reikėjo peržengti, reiškia, ir peržengti, ir kad atsirastų visai kiti žmonės, ir tą drąsą užkalbėti. Aš, pavyzdžiui, pakankamai gailiuosi, jau nebesigailėk, ar ne, kad neišdrįsau užkalbinti gatvėje Kazio Bradūno. Kazį Almeną užkalbinau, griebė už straublio ir nusivežiau pas save į darbą, išreikalavau, nes jis šmirinėjo prie mano darbo netoli, kiekvieną dieną beveik. Pradėjau nervinti. Ir tada aš atsinešiau jo šienapjūtę knygą, reiškia, tada einu pro šalį, sakau, klausykite, aš žinau, kad jūs esat Kazys Almenas. Nu, žinai, kaip žmogui nepatogu, tai kažkoks chamas prieina ir sako, reiškia, žinau tavo vardą. Sakau, žinot, būkit geras, užrašykit mano to garbo. Čia vat mano darbovietės, reiškia, aš jūsų knygą turiu šienapjūtą. Tarybiniais laikais. Man tokia įtaka ta knyga padarė gerą. Ir užrašė nabagas. O po to su vaikštytais 2 kartus buvom su juo susitikę, aš su juo prisijaukinomis jį. Bet jūs taip sakot, iš tikrųjų tai labiau mūsų mentalitetui būdinga, nu, neklausti, neišsišokti, bet kitų... Ne, sovietiniais laikais mes buvom pripratinti taip, nu, tai va, tylėt kaip pelės po šluotą. O mane išlaisvino Sąjūdis. Va. Nu taip, Birutė gali paliudyti. Nu. Ar dar kas nori ko nors paklausti? Ar... Taip, Leila. Aš norėčiau paklausti, ar jūs turite tokią baimę neatsiminti, arba gal čia apie baimės bus klausimas, arba gal turit kažkokią baimę mažesnį, didesnį, gal norit prisipažinti, papasakoti. Aš bijau sunkių lygų kokiu, aišku, labiausiai, ko aš tikrai bijau. Ne, dabar tokios baimės nėra, kadangi kol kas, nu... Žinau, gal kokią baimę turiu, aš turiu suspėti dar kai ką pakalbinti, dar tai reikia suvaikščiai su kai kuo susitikti. Tokia baimė yra, į tą baimę yra labai pagrįsta. Buvo, kas yra iš Euriko susiję, o Ieva gali paliudyti. Reiškia, Romualdas Rastauskas, kuris visiškai neseniai tai ėmė ir mus paliko, ate pasakė, ar ne? Tai Romualdas Rastauskas buvo žadėjęs vaikščiotojais priimti savo naujame butelyje. Tai štai ir mano baimės. Tai kad žmogus yra toks, nu, čia esu, čia manęs nėra, ir tu niekada nežinai, kada viešpats tave pašauks. Tai šitą baimę aš turiu. Ir, sakykime, apie tos nepakalbinimus, neįvykusias tokias draugystės, arba neužbaigtas draugystės, neužbaigtus siužetus, tai, sakykime, vat, pavyzdžiui, mes su vaikščiotais jau planavom susitikti su Marcelijo Martinaičiu. Jis pradėjo sirguliuoti. Ir sveikata vis blogėjo, ir mes nebenuėjom pas jį. Jis buvo pažadėjęs, vis telefonu vis kalbėdavo, ar ne? Mes nebenuėjom pas profesorį Zaborskaitę į namus. O buvo tokia galimybė. Irgi staiga pradėjo sirgti, tuk. Ir taip staigiai viskas, tik taukšt, per porą mėnesį visas projektas žlugo. Tai aš tą jausdamas, reiškia, tai turiu, o šitą baimę aš tikrai turiu. Jeigu kalbant apie šitos knygos kontekstą, tokia baimė man yra. Reiškia, pakalbėti. Ir čia yra didžiulis tokia problema. Kadangi jauniems žmonėms, nu, tie kur tie jauni žmonės, yra čia vienas kits, va, Jogailė tupi gale matau. Va, tai Jogailė, pasirodyk Jogailė. Tai va, tai Jogailė, tai, nu, žinai, Tomas Venslau, tai nėra jos herojus, ar ne? Dabar vargšė vesti pas Tomą Venslau, nu. Jei reikia jaunų rašytojų kažkokių, suprantat? Jaunų menininkų, o Pjelė tiktų kaip juvelyrė Jogailiai. Reiškia, o dabar, o vis tiek Tomas Venslau, nu, reikia kažkaip, ar ne, reikia jį kažkaip tai čia atsitysti ar panašiai. Tai va šitą baimę tikrai turiu, o šiaip baimė natūrali yra, man metų nėra taip visai mažai, aš jau nebepiemuo. Nu, taip ne visai. Va, tai yra baimė vis tiek, kad, nu, kad būtų sveikata, kad būčiau gerai, kad kūnas nebūtų našta, kad kūnas tarnautų, kad, nu, kaip Pranciškus sakė, reiškia, mano kumelaitė, kad būtų tokia naši dar ir sveika ir judinėtų uodegą papuriamusi. Tai tos papuriantos uodegos man reikia. Žinot, Vytautai, baimė gali stingdyti ir baimė gali motyvuoti. Tai panašu, kad baimė jūs labiau motyvuoja ir ta motivacija varo į priekį. Ir tikimės, kad atsiras ant šio stalo, nes jau visas knygas pristatė čia, tai tikimės, kad ir ateityje tik čia pristatinėsite savo knygas, tai kad tų knygų vis daugėtų, o mums būtų apie ką pakalbėti. Tai labai ačiū visiems. Nu, visų pirma, Vytautui ir Ievai už šitus pokalbius. Paplokit Ievai visų pirma. Na, o jums visiems labai ačiū, kad nepagailėjote savo laiko ir atėjote čia. Ir aišku, laukiame jūsų Vilniaus žydų viešojoje bibliotekoje. Nes čia įvyksta lemtingi susitikimai. Tiek su žmonėmis, tiek su knygų herojais, tiek su istorijomis. Tai tikrai labai jūs laukiame. Ačiū visiems ir gražaus vakaro. Ačiū, kad atėjote. Aš dar pasiliksiu, jeigu ten reikės pasirašyti.